Kai kartais gyvenime prasmengame tirštuose sutemuose, kai jaučiame, kad esame silpni nusidėjėliai, kaip tik tuo metu turime ne savo silpnumą slėpti, bet su pasitikėjimu atsiverti Dievui. Tai popiežius Pranciškus kalbėjo Didžiojo Trečiadienio bendrosios audiencijos katechezėje. Jo žodžių klausėsi 50 tūkstančių maldininkų. Šią savaitę daug mąstykime apie Jėzaus kančią ir sakykime, tai dėl manęs. Net jei aš būčiau vienintelis žmogus pasaulyje, jis vis tiek tai būtų padaręs. Jis tai padarė dėl manęs. Bučiuokime kryžių ir sakykime, tai dėl manęs. Ačiū, Jėzau. Mirdamas ant kryžiaus, Jėzus visiškai nusižemino, kalbėjo popiežius. Jo aukoje mes matome Dievo atsakymą į blogio, kančios ir mirties slėpinį. Kai matome kenčiančius vaikus, mūsų širdis kraujuoja. Ir visą blogį, visą skausmą Jėzus užsikrauna savo ant pečių. Jėzaus prisikėlimas – tai ne šiaip laiminga pasakos pabaiga, nesėkmingai pasibaigęs filmas, bet Dievo Tėvo galingas įsiterpimas ten, kur žlunga žmogaus viltys. E allora che interviene Dio con la potenza della resurrezione.